Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Vaidas, šiandien penktadienis, o tai reiškia dar vieną žaidimų naujienų laidą. Šią savaitę savo laidoje turime be galo daug žinių iš net dviejų didelių renginių, kurių vienas vyko Lietuvoje, o kitas saulėtoje Kalifornijoje. Negana to, taip pat turime ir keletą naujienų apie Ubisoft ir papasakosime apie naują Wargaming leidžiamą žaidimą. Tad prisisegam ir važiuojam. Pradėkime nuo dalykų iš Lietuvos, apie kuriuos negalima nepakalbėti. Į Game On šiais metais atvykę 16 tūkstančių žmonių turėjo progą išbandyti naujausią Call of Duty Black Ops 4, prisiliesti prie vos iš krosnės atkeliavusio Red Dead Redemption 2 ar pažaisti naujausius Nintendo Switch žaidimus. Tačiau tai toli gražu ne viskas. Šiais metais išskirtinį dėmesį nepriklausomiam žaidimų, kuriems žadėję renginio organizatoriai jų atvežė su kaupu. Net kelios dešimtys skirtingų studijų iš Ukrainos, Šveicarijos, Vokietijos ir Baltijos šalių išpildė indį miestelį ir parodė savo žaidimus. Čia buvo galima išvysti tiek tituluotus indį žaidimus, tokios kaip Far Lone Sails ar Unrest Trails, ar būti vienam iš pirmųjų išbandžiusiam Out of Place bei estų kūriniai Ian Must Die. Žinoma, vertėtų pakalbėti ir apie vieną svarbiausią regione – Game On elektroninio sporto turnyrą. Ant pagrindinės scenos prie specialiai turnyrui į Nidos sukonstruotų Game On kompiuterių sėdė CSGO žaidėjai, susikovė dėl beveik 4000 eurų prizinio fondo. Po beveik 2 mėnesius trukusių atrankos etapų finalą Vilniuje Game On metu pasiekė dvi komandos – tai Latvijų Volsung ir Lietuvių Supa. Jokia komanda iš Lietuvos iki šiol dar nebuvo laimėjusi Game On CSGO taurės, tad šiais metais Supa, vedini mūsų šalies CSGO superžvaigždės Quick, tikrai teikia vilties. Tiesa, šiemet triumfuoti lietuviams vėlgi nepavyko. Lietuvių komanda pralaimėjo rezultatu 0-3 ir trofėjų į viršų kėlė braliukai. Čia nebuvo vienintelis e-sporto turnyras, kuris vyko Game On metu. Antroje renginio dieną ant pagrindinės scenos susikovė ir geriausi Clash Royale žaidėjai iš Lietuvos. Finale savo jėgas išbandė Hot Guy LT prieš Tu Kelmas, kuris, kaip pasirodo, buvo ne iš Kelmo spirtas ir sudarojo savo priešininką finale, iškovojo galimybę keliauti į Red Bull MEO by ESL Crash Royale čempionatą Vokietijoje. Galiausiai renginį jau antrus metus iš eilės uždarė Game On Live. VDU kamerinis orkestras išplėstas iki simfoninio orkestro sudėties ir jam talkinantis KTU akademinis choras jaunystė atliko net 19 kūrinių. Šį tikrai magišką pasirodymą tikriems žaidimų mylėtojams atliko kiek daugiau nei 100 atlikėjų, o koncerto metu skambėjo muzika iš World of Warcraft, The Witcher 3, Skyrim, Bioshock ir daugelio kitų. Orkestro vadovė Rita Bieliauskaitė tikina, kad žaidimo muzika groti vienas malonumas. Nors muzika neretai būna sudėtinga, tiek jaunimo į klasikinės muzikos koncertus neateina. Nors apie patį renginį galima būtų kalbėti ir kelias dienas, čia mūsų labai trumpas naujienas apie Game On užbaigėme. Greitu metu mūsų YouTube kanale pasirodys ir visas šūsnis interviu su konferencijos pranešėjais, tad tikrai turime ko pasidalinti. O kol mes siautėjome Game On'e, pasaulyje vyko kitas didelis renginys. Šį savaitgalį praūžė kasmetinis BlizzCon, kuriame sulaukėme galybės naujienų. Vienos jų buvo pasitiktos su džiaugsmo ašaromis, o kitos nušvilptos. Na, bet apie viską nuo pradžių. Dar prieš renginio atidarymą sulaukėme staigmenos. Belaukiant atidarymo, prie renginio vedėjui prisijungė Bungie atstovas, kuris pranešė išties puikią žinią. Pasidžiaugęs neseniai startavusio žaidimo išplėtimo Forsaken sėkme, jis drakstelėjo dovaną visiems Blizzard fanams, kurią jei dažnai naudojate Battle.net launcherį, jau be abejonės matėte. Savo dovanų skiltyje Battle.net platformoje iki pat lapkričio 17 dienos galite pasiimti savo nemokamą Destiny 2 žaidimo kopiją. Žaidimas jums liks visam laikui, tiesa neturės kitų šio epinio kosminio nuotykio papildymų. Jei prieš dedikuodami savo internetą šiam stambiam siuntiniui norite sužinoti apie žaidimą, kviečiame pažiūrėti mūsų paruoštą video apžvalgą. Ją rasite nuorodoje video aprašyme. Na, o patį BlizzCon 2018 renginį atidarė savo karjerą Blizzarduose jau pabaigęs kompanijos tėvas Mike Morhaim, kuris tarė simbolinę kalbą ir perdavė savo mantiją ir žodį J. Allen Brackui, naujajam kompanijos prezidentui. Šis pripažino, kad turės užpildyti išties didelius batus, pasidžiaugė dar vienais sėkmingais kompanijos metais ir perėjo prie laukiamiausios visų fanų dalies – anonsų. O anonsų tarpe sulaukėme išties įdomių naujovių. Štai Blizzard visatose sporto grandai Overwatch ir Heroes of the Storm sulaukė naujų veidų. Heroes of the Storm atveju buvo pristatyta visiškai unikali žaidimo veikėja Orfeja. Nors paprastai HOT žaidime visi žaidimo veikėjai atkeliauja iš kitų Blizzard franšizių, Orfeja tapo pirmuoju visiškai unikaliu HOT veikėju. Negana to, visi Blizzard svečiai ir virtualaus bilieto savininkai šį veikėją gaus nemokamai. O štai Overwatch visatoje gavome dar vieną kauboją Ash,
kuri pasak parodoto filmuką yra ypač susijusi su visų mėgstamiausių šauliu McCree. Filmukas taip pat atskleidė, kad Ash yra žaidimo visatoje egzistuojančios Deadlock gaujos lyderė, o jos ultimate savybė tą puikiai atspindi. Ash galės išsikviesti robotą Bobą į pagalbą, kuris vykdys savo bosės paliepimus. Kiek daugiau dėmesio nei tikėtasi sulaukė ir klasika. Visi Blizzard fanai tikėjosi daugiau žinių apie WoW Classic, kuris startuos jau kitą vasarą, tačiau visiškai nesitikėjo Warcraft 3. Taip, jūs išgirdote teisingai, Warcraft 3 sulaukė savo šlovės minučių didžiojoje Blizzard scenoje. Susipažinkite su Warcraft 3 Reforged. Tai visiškai perdarytas 2002 metų Blizzard RTS hitas, kuriame ne tik sulauksime naujų žaidimo modelių, bus paturbinta kadrų kaita ir žaidimo raiška, tačiau taip pat perdaryti visi ikoniškieji Warcraft 3 žaidimo cinematikai. Neverta pamiršti ir ikoniškojo World Editor, iš kurio gimė ir visiems puikiai pažįstamas žaidimo modas Dota. Pasak Blizzard, Warcraft 3 Reforged atkeliaus su visais Warcraft 3 papildymais ir taps savotišku tramplynu į Warcraft visatą tiems, kurie su šia frančise dar nebuvo spėję susipažinti. Žaidimo išleidimo data parinkta atitinkamai 2019. Nors tikslaus mėnesio dar nežinome, galime spėti, kad Reforged mūsų namus pasieks kažkada pavasariop keli mėnesiai prieš WoW Classic išleidimą. Tiek WoW Classic, tiek dabartinis World of Warcraft žaidimas per daug dėmesio nesulaukė. WoW Classic skirtoje pristatymo konferencijoje Blizzard tik patvirtino, kad žaidimas pasirodys kitų metų vasarą, o štai Battle for Azeroth žaidėjai buvo pradžiuginti naujų filmukų ir kelių artėjančių atnaujinimo anonsais. Vis tik šiek tiek rimtesnių naujienų sulaukė Hearthstone. Nors Hearthstone konferencija prasidėjo nuo minimalių techninių nesklandumų, greitai sceną pakeitusi kompanija anonsavo tai, ko ir buvo galima tikėtis – naują Hearthstone išplėtimą Rastakhan's Rumble. Kaip ir sufleruoja pavadinimas, naujasis kortų rinkinys bus išties susijęs su Warcraft visatos troliais, Loa dievybėmis ir Klaunukova. Naujasis išplėtimas į kortas atneš naują raktažodį Overkill, kuris nužudžius oponento monstrą leis pakartoti ataką. Taip pat verta paminėti ir naują vienam žaidėjui skirtą nuotykį Rumble Run, kuriame galėsime išsirinkti savo trolių čempionus, pasirinkti Loa, nuo kurio priklausys kiekvieno naujo raundo apdovanojimai ir taip toliau. Žodžiu, Rastakhan's Rumble atrodo kaip išties stiprus paskutinysis šio sezono žaidimo išplėtimas. Nuo savo atidarimo konferenciją Blizzard užbaigė su naujojo Diablo pristatymu. Nors visi tikėjosi kažkokių žinių apie Diablo 4 laukiantiems teko nusivilti. Ko gero pirmą kartą Blizzard istorijoje naujas Diablo žaidimas buvo pasitiktas baubimu. Švelniai tariant, Diablo Immortal anonsas nebuvo toks, kokį jį planavo Blizzard. Jau ankstesnėse savo laidose minėjome, kad kompanija prieš pat BlizzCon išties leido tikėtis kažko masyvaus, tad visai nenuostabu, kad stogą raunančio anonso tikėjasi Blizzard fanai nusivylę mobiliesiems telefonams skirto žaidimo pristatymu. Ir čia neverta stebėtis. Šiuometinis BlizzCon išties neturėjo sprogstamosios naujienos, o atidarimas užbaigtas pristatant mobilųjį žaidimą su mikrotransakcijomis išties pasirodė skaudus PC bei konsolių fanams, kurie pagrindė ir buvo susirinkę BlizzCon'e bei prie kompiuterio ekranų. Ir tai mūsų galva yra pagrindinė Blizzard klaida ir priežastis, kodėl dabar kompanijai tenka slėpti visą internetuose užvirusią košę. Įprastomis aplinkybėmis tokio žaidimo anonsas būtų pakištas po kokio nors dideliu surprizu ir visiems pasirodytų kaip papildoma vertė, tačiau dabar gavosi kaip gavosi. Vis tik verta paminėti, kad nors daugeliui mūsų šis žingsnis ir nepatiko, Blizzard išties žino, ką daro. Diablo 3 jau išleistas visose konsolėse, o PC žaidėjų kiekio lubos seniai pasiektos. Norint pagerinti Diablo 3 rekordus, Blizzard turi prisitraukti naujos žaidėjų auditorijos, o Diablo Immortal yra būtent tam skirtas produktas. Blizzard metodai mums jau seniai žinomi, tad mes pernelyg nenuliūdome nesulaukę ketvirtosios Diablo dalies. Čia aš pabūsiu pranašu ir papranašausiu, kad kitą met garantuotai sulauksime Diablo 4 anonso. Diablo Immortal bus ko ne padvigubinės žmonių girdėjusi apie Diablo skaičių, tad sprokstamoji kitų metų anonso banga nepaliks negirdėjusi apie šį žaidimą. O po žaidimo starto 20-aisiais Blizzard skelbs apie protų nesuvokiamą Diablo 4 sėkmę. Pabaigę Blizzard kelkimės prie Ubisoft, kurios praėjusią savaitę priimtas sprendimas sulaukė neką mažesnio pasipriešinimo iš žaidėjų bendruomenės. Praėjusią savaitę Ubisoft žaidėjus informavo apie artėjančią Rainbow Six Siege plėtrą į Azijos rinkas. Žaidimas rengiamas išleidimui Kinijoje, kurioje kol kas buvo neprieinamas, tad kuriems teko atlikti kelis pokyčių žaidime. Pokyčiai žaidimui įtakos neturi, tačiau ekrane matomo estetinių detalių pokyčiai neaplenks. Rainbow Six Siege buvo atsisakyta vaizduoti kaukolės, lošimo automatus, kraują ir seksualiai interpretuojamą turinį. Tai įsiutino žaidėjų bendruomenę. Ubisoft buvo imta kaltinti nulenkusi galvą Kinijoje klestinčiai cenzūrai, o per kelias dienas teigiamų buvęs bendras Steam žaidimo įvertinimas pavirto į vidutinį,
kuomet Siege sulaukė 1500 neigiamų įvertinimų. Žinoma, pykčio protrokis nesustabdys Ubisoft nuo sprendimo plėstis į Kinijos rinką, tad žaidėjams teks susitaikyti su pokyčiais. Tačiau liūdna, kuomet vienos didelės šalies cenzūra priverčia švelninti žaidimo toną likusiame pasaulyje. Ubisoft taip pat dažnai yra peikiama ir dėl papildomai žaidimams išleidžiamo mokamo turinio, tačiau kompanijos skelbiami skaičiai rodo, kad tokia strategija puikiai pasiteisina. Ubisoft neseniai pasigyrė, kad laikotarpiu nuo balandžio 1 iki rugsėjo 30 dienos gavo 745 milijonus eurų pajamų. Per šį laikotarpį buvo išleistas tik vienas didelis projektas – The Crew 2, bet prie rezultato prisidėjo ir tuomet dar ką tik startavęs Far Cry 5. Beveik 70% šios sumos sudaro skaitmeniniai pardavimai, o 35% – tai, ką patys Ubisoft vadina pasikartojančiomis žaidėjų investicijomis. Paprasčiau tariant, daugiau nei trečdalį Ubisoft pajamų sudaro pajamos iš DLC pardavimų ir mikrotransakcijų. Šis skaičius vis auga, tad nors Ubisoft vis dažniau paskelbia apie nemokamą turinį žaidimams, neverta tikėtis, jog žaidimams leidžiamų DLC arba žaidimuose matomų mikrotransakcijų apimtys sumažės. Nenaujiena, kad Wargaming ne tik kuria savo žaidimus, bet po savo sparnu priima ir kitas mažiau žinomas studijas, su kuriamis kuria įdomesnius projektus. Vienas iš tokių yra ir visiškai šviežiai pristatytas Pagan Online. Kol kas galėjome pažiūrėti tik į kompiuterinės grafikos anonsą, bet kaip rašoma pranešime spaudai, Pagan Online bus action RPG ir MOBA žanro mišinys ir bandys įtikti hardcore PC žaidėjų auditorijai. Žaidimo veiksmas vyksta mistiniame pasaulyje prieš krikščionybę, kuriame žaidėjai susidurs su tuntais demonų, kipšų ir įvairių kitų bavokų. Panašu, kad žaidimas bus izometrinės perspektyvos panašiai kaip Diablo, o be vieno žaidėjo istorijos žaidime galėsime išmėginti ir krūvas įvairiausių režimų, kurie padarys žaidimo lygius peržaidžiamus daugybę kartų. Jau dabar yra kalbama apie Battle Chapters vadinamos žaidimo turinio papildymus. Išleidimo datos tikslumas kol kas yra viso labo tik visi 2019-ieji, tačiau žaidimo svetainėje jau dabar galite užsiregistruoti į pre-launch žaidimo testus. Nuoroda video aprašyme. Ir tai buvo viskas, ką paruošėme jums šiandien. Jei kažką įdomus praleidome, būtinai apie tai parašykite komentaruose, kuriuose taip pat kviečiu padiskutuoti. Ar lankėtės Game On ir ar patiko? Kaip jums Diablo Immortal ir kiti Blizzard pranešimai? Ką galvojate apie Pagan Online? Atsakymų į šios klausimus laukiame komentaruose. O kad komentuoti paskata būtų didesnė, net 5 iš komentuojančių padovanosime štai tokias pakuotės, kuriuose galite rasti vieną iš Overwatch herojų pakabukų. Aš First Try ištraukiau auksinį Reinhardtą. Laimėtojus skelbsime kitą savaitę. Nepamirškite komentuoti, spausti nykštį į viršų ir papasakoti savo draugams apie žaismo DNR. Su jumis kaip visada buvau, aš Vaidas ir visa žaismo DNR komanda. Ate! I'm troubling you, running it, I'm